kompanija, viva la vida. Cigaretės filtras, kurva, per vidurį. Graži moteris tave išgelbėjo. Go 3 pristato. Cinema at. Ispanija, viva la vida, loka. Va čia tai pagyvensim. Varom, statau benzinų. Pasitepiam ir pirmin. Čia chicken faktorius. Čia tos pačios vištos tik kitoj pasaulio vietoj. Bahūrai, aš jau turiu pasiūlymą. Visų daržovių karalius apelsinas ir cigariukai. Cigaretės vaisių dėžiai, čia jums tipo okei? O kas tau ne okei? Va dabar, vyriukai, tai jau pėsta. Žopa. No! No, senior. Mes labai darbštus. Šitas varškėtis neatrodo darbštus. Cigaretės filtras, kurva, per vidurį. Pys. Tu rūkyt pradėjai? Cigaretės mažim žmogeliukam. Tegu pradžioje anūkų prigamina, tada jau gali ir iš sveikatos dirbtis, aišku? Jam. Žinau, kad patiks. Nušaukit, kol mažas, nes kai užaug žemę užvaldys. Kažkodėl norit mirti? Man gal būtų liūdna. Gal aš subrendau, gal aš su viena moterim noriu paleisti visą gyvenimą, gal aš myliu ją. Friends? Fuck off. Myliu jūs. Mano to bičio kiaušai atgal suvendu. Rodo? Ji galvoja, kad aš esu gangsteris. Graži moteris tave išgelbė ir dar išneša ant rankų kaip kokį lochą. Bet kaip jums psichologinė atmosfera ofise? Nejaučiat įtampos? Killed anyone? Yeah. No. Naime. Man ranką suvarė! Nieko, pasmaukysi su kita. Dėlį čia, bro! Mes susitikom labai keistumą gyvenimo momentu. Emigrantai. Apelsinai. Pardono. Kas tu pardono? Turėjai būti pardono, gausi šūdo fakapo grandiozo.